porno, ką tu darysi vaikus, durniai jūs esi. Solidžiausiai banditai suvažiavę. Atsimenu klubą, pirko butelis už 400 baksų. Susapnoja arba eilėraš, arba daina. Aš žiūriu muziką, kurie keičia žmogų, kurie duoda kitokį mąstymą. Pusik, bet sutinki, ką sako, kad jeigu žmogus talentingas, tai jisai talentingas visur. Visur nemanau, bet žinai, kas yra talentas? Talentas irgi yra ir estetikos pojūtis. Talentingas žmogus irgi turi tam tikrą estetikos pojūtį. Jis stengiasi išpuoselėti, žinai, ir talentas ko gero, jeigu tikrai talentingas, jeigu mes žiūrim į šį pasaulį kažkokį žinomą žmonės, tikrai ne vienoje srityje, jie yra tokie plataus požiūrio. Ir tenais, ten šį gali suvokti ir ten suvokti ir pasireiškia, žinai, daugelių sričių. Jeigu kalbėti apie menininkus, tai ypač. Bet būna, žinai, ir atrodo ir dainą parašo, ir papiešia kokį artworką savo, ir po to pafotkina, ir dar kažką, žinai, ir galvoju, blemba, o aš tenais tik tai ta ir ta, žinai, ir tai ne 100%. Nu, kodėl, bet žinai, aš ten su muzika galiu pamuzikuoti, galiu tenais pafotkinti. Na, galbūt pafilmuoti, nebandžiau, žinai, filmavime niekad rimtai kažkur tai. Bet vaizdelio pojūtis galvoj yra. Kaip norėtum, kad atrodo. Būtų faina, tikrai jo, pafilmuota, išbandyt dabar, ten optikos yra ir taip toliau. Bet kiti yra kitose srityse stiprus. Kiti yra, pavyzdžiui, psichologija, kiti kokio nors ten verslė. Kiti kažkas iš vis, mama ar tėvas geras. Na, nu, ne tik, jo, jo. Klausyk, Artūra, man visada, žinai, iš vaikystės. Klausiausi aš vis tad muzikos ir galvodavau, kaip sukuriamas yra gabalas? Nuo ko pradėti? Turi galvoj kažkokį tai mintį ties melodiją, ties byto, arba iš pradžių parašai eilėraštį, po to bandai sukurti kažkokią tai muziką. Kaip viskas vyksta? Įvairiai žiūrint kokią muziką. Tarkim, paimkim tavo kokią nors dainą. Vat. Žiūrėk, mano atveju įvairiai būna. Jeigu grinai apie savo kūrybą, tai pas mane yra toks keistas irgi fenomenas, kuris nesuper dažnai pasireiškia. Bet pasireiškia, aš labai jam dėkingas. Aš susapnuoju dainą. Rimtai? Jo, aš susapnuoju arba eilėraštį, arba dainą. Arba, bet tai būna eilėraštis, jeigu nuotraukos, nes tas sapnavimas yra sekundžių reikalas. Taip. Toliau. Mes į tai viską tai greitai susapnuojam, paskui reikia atgaminti. O dainą, melodiją jo būna išgirsti. Aš atsimenu, aš anksčiau už to turėdavau įjungtą kompą. Ir pas mane yra juodraščiai grinai su gitarom įrašyta ten pusę šešių ryto. Atsibundyti po... Aš atsimenu, turėjau iš viso sapnas, ten sapnai pas mane iš vis ten Salvador Dali numeris 2. Todėl, kai pamačiau ten mane, tai visai... Tai ten nupurtė gerai. Vienas irgi įdomas, aš ten su artimai žmonėm kažkokiam tai laive, keista tas laivas plaukė per mūsų Vilniaus nerį, toks rūkas kažkoks tai, ir ant denio sėdi kažkodėl va taip susidėjęs kažkoks vargšas žmogus, taip kojas su gitara, absoliutus toks pribomžuotas visiškai. Bet jis dainuoja kažkokias gražią melodiją, aš galvoju, aina nafi, už širdies tveria, kaip čia. Aš nubūdau, žinai, galvoju, kur aš tada, palauk, kaip čia suprastu, palauk, aš ką tik sapnau. Blemba, čia mano gavala, žinai, greitai per mikrofoną. Yra dabar šitą dainą ir šitą iš vis? Jo, kažkur tai jau senam diskai reikia blemba iškoti, nes nesenai vienas diskas su backupais užlūžo. Guli mano duomenės, kol kas nieko negali padaryti. Tai aš vieną koją esu, realiai dabar, seniai, aš vieną koją esu dabar, jūs sakant, žinai, jeigu tenais vyksta kokie nors nesami, ten ne tik gabalai, ten kitas dalykas, ten yra šeimos, mano vaikų, video, nuotraukos. Supratau, kur tu vieną koją esi. Aš vieną koją esu, žinai, šitą atiduoti nuomą ir važiuoti Norvegiją ten krevetę, žinai, grubitarė. Supranti, tai toks vat biškiai, toks man... Kiek oficialiai esi išleidęs dainų? Aš asmeniškai. Jo. Nedaug. Aš nedaug visiškai. Iki 10. Dabar žiūrėk, koks... Paaiškinti tokią situaciją. Aš pradėjau nuo dainų kūrimą apskritai. Žinai, man toks vat, okei... Kūryba. Šiaip ir rašęs daug. Daug. Bet aš esu ant tiek svoločius dėl savo minkšto širdies, supranti, kad... Atiduodi savo... dienas? Ne, netiduodu. Aš jas laikiau ir... Ne tai buvo galvoj. Aš visų pirma, kada
pradėjau šiek tiek mokytis to remiksavimo, produsinti, ten gablas daryti. Aš kažkaip dėl pažįstamo ten Jūsas Mauntos, taip toliau visi tas ratelis, kažkaip įsitraukiu pakankamai anksti tą produsavimą. Popso produsavimą. Ir tai įsitraukia. Žiauriai traukia ir ilgam, nes tai tapo to, nu, vis tiek kažkokia duona ir ten sviestas. Kai kada. Kai kada. Jo. Nes tos rytytos po produkciją mūsų rinka yra pakankamai tokia maža, bet pavyzdžių yra, kad jos užtenka, galima uždirbti, bet ten reikia eiti į tą tosovkį ir ten aš niekam, iki šiol niekad nemačiau savo vietas tenais. Eiti į tą tosovkį, pasinaudoti tom privilegijuotom galimybėm, kurios tenais sukinėjasi, žinai, ir pasidaryti tą gešeftą. Ne, aš pakankamai užstrigau, norėjusi to ir popsą geresnį padaryti. Bet labai kažkaip tai pas mus šaliai biški tuo metu buvo sudėtinga. Sudėtinga, nauji vėjai, nieko naujo. Labai toks konservatizmas neleidžia, žinai, kažkokiu naujovėms greitai tapti mainstreaminiam, žinai. Dėl savo kūrybos, tai čia kažkada, kada tokia The Post grupė pradėjom, persivadinamam Post Humans, tai vien gabalus esam surašę, kuriuos būtinai dabar reikia padaryti, yra kažkur 92. 92 gabalai? 92 dainos. Tai čia 5 albumai. Čia 5 albumai, čia iš to, kad kažkada, atsimenu, per gerą tokį depresinį periodą Londone irgi sėdėjau, tai aš buvau priskaičiavęs 700 muzikinių folderių pas mane. Bet suprantate, tie muzikiniai folderiai, jie, tai buvo darbai, remiksai ir plus aš nuo 2009 metų ten bendradarbiavau su tokia kompanija Prime Loops, muzikos srityje žinau, nes jie leidžia samplų bibliotekos. Tai yra garso bibliotekos, kurie naudoja ir produceriai ten, ir DJ, ir post-production studijos ir taip toliau. Ir tų samplų gamyba tenais irgi įdomus procesas, tai irgi vis tiek kito, tai irgi gamybinis darbas, muzikos kūrimas. Tai taip nemažai pridaryta. Klausyk, kas yra, dabar išsiaiškink, kas yra produsavimas? Pratesiant apie dainą. Tai va. Gali ją susapnuoti. Gali ją įsivaizduoti, gali ją jausti. Gali būti įtakotas kažkokiu tai muzikiniu kūriniu. Ir labai dažnas žmogus, šiaip tai žmonės, mes nori, nenori, pripažinti, bet mes esame imitatoriai. Taip. Mes stengiamės imituoti, žinai. Taip. Nu, taip gamta suradyta, žinai. Taip. Tokia evoliucijos dalis buvo, okei? Bet šiuo atveju yra genijai, kurie gali išrasti ne tik muzikos srityje tai, ko nebuvo sukurti. Toliau talentingi, kurie gali būti įtakoti genialiais kūriniais, imituoti taip, kad atrodyti irgi originalu. Tai va čia laimi tas, kurio, kaip aš visada sakau, realybės dekodavimo prizmė yra pakankamai taip pakreivinta. Taip. Ir kas pas jį nusėdojo sąmonį, kaip jis dekoduoja visą tai, ką priėmė informaciją, jis gali tikrai sujungti arba interpretuoti unikaliau, įdomiau, keščiau, kreiviau, galbūt progresyviau. Įvairiai tai buvo. Tipo 2.0. Jo. Arba gabalai, kaip mes žinom, irgi drąsiai plagijuojami, vagiami, adaptuojami, sujungiami, taip toliau, čia iš to. Ir yra pavyzdžių, kurie žmonės, žinai, ir muzikalkės, ir akademijas baigia, ir puikiai valdo instrumentus, bet įeina į tą komercinę muziką dėl to, kad po klasikos tai yra vaikų žaidimai, tas kas, kuriems tikrai, ir taip kartais būna, talentingiems žmonėms, ten kažkokios mergaitės ateina, nori būti populiarios, reikia dinuškas, va čia, biberį kokį nors parodo, žinai, ar kokį nors, Diana pakopijuoti, žinai, reikia. Ten ir tenais irgi tos tendencijos, kad ir už Atlanto irgi būna kartais juokingos, ir, nu ką, žmogus, kuris ten, žinai, Šostakovičių, Stravinskį pasiklausęs, ar žinai, dar ko nors ten. Arba Grygą gali savo užsimerkęs pagroti. Jam yra jokinga tas dalykas. Jis ten vienu pirštu gali greitai ten pukšpiukš supakuoti tvarkoje. Žmogus ieškantis kažkokį tai išeičių į populiarumą, jam reikia vat, tiesiog kokią nors dainiuškę, kad pasinaudot kaip piarino momentu. Jam tai yra nerealus. Jis užtat už... Jis tada galvoja, kaip tu čia tą muziką padarėjai, Jėzau, kaip čia kokie stebuklai. Kai tu pradedi domėtis tą muziką, kaip kas padarė, tai kaip kas sukūrė, tai klausyk. Būna tikrai įvertinti tos žmonės, kurie šiaip praplaukė ten
Taip pat kaip man buvo atradimas irgi estų kompozitorius toks senukas. Arba part. Jo nesenai koncertas buvo, nieko nepapuolėm su žmona, soldautas visiškai. Mm-hmm. Tai tas irgi moderni minimali klasika, bet tai yra superinė muzika. O žmogus girdi, jaučia ir jis tai gali dar užrašyti natomis, paversti į tai realybę. Tai va, tie sukūrimai yra įvairius, nuo vagystės iki kišiausių metafizinių dalykų. Klausyk, nu mes dabar šimtus metų jau šimtmečiais klausome klasikos, ten Bachas, Bethovenas ir taip toliau, Mozartas. Tai labai gerai. Labai. Kas, sakykim, 20-am amžiui, arba nu, dabar 21-am amžiui tavo manimu kažką yra sukūręs, kurio klausysis po 100 metų? Ar tai jau nebeįmanom? Britų kompozitorius Jennings su savo Iron Man, taip pat Arvo Part, drąsiai sakau, tikrai įeis. Pasikapščiusiu tikrai tų šiuolaikinių dabar naujos klasikos, ne, kompozitorių yra. Tik tiek, kad dabar toks klasikinė muzika įbrydus irgi ir eksperimentus, ir ten daug maišoma irgi su mainstreaminėm, negi eksperimentiniais undergroundis dalykais. Ten dabar tas eina irgi. Yra žmonių besilaikančių tokių klasicizmo, konservatiškų, konservatiškų pažiūrų ir ten tęsia visą dalinę. Kiti lenda eksperimentus. Viskas kažkur tai iš kažką išlenda ir išlys. Matai, aš, pavyzdžiui, Artūrai, kaip esu labiau kino, sakykime, mėgėjas, nu, tai kas mėgėjas, specialistas, labiau kino žiūriu, sakykime, negu klausausi muzikos. Man irgi patinka kinos, labai. Tai vat, aš sakyčiau, kad kaip klausosi dabar Bethoveno, tai klausysis Hanso Zimmerio. Nu, jis genijus. Nu, sakyk, ką nori, jos soundtrack yra kažkas nerealaus. Genijus. Ką jis išdarinėjo? Jo. Sutinku. Tikrai. Kaip kompozitorius. Nors man gal, jis toks yra ten gerai. Jis daugiau, manos, yra šiaip organizatorius. Jis toks pakankamai ir verslus žmogus. Verslus, jo. Čia o jis gali suorganizuoti. Taip. Nes pažiūrėjęs per kiek jo vardą arba jo ta, tai yra įmonė, suprantė, sakyk, tai yra įmonė, tai uabas, ne, per kiek ten kokie yra pinigai perėję, tai ten rimti dalykai. Ir nemanau, kad jis ten vienas viskas, ten, žinai, ateina muzikantai, tos temos ateina ir iš, žinai, grojimo kartu ir taip toliau. Tai, kad jis tai gali sujungti, pajausti ir žinoti, kas tikrai sudirbs, tai jis tą turi, tą talentą, nebejotinai. Nežinau, ar žiūrėjai, ar girdėjai tą bairę apie Interstellar soundtracką, kurį jis įrašė, kai jis įrašė tą vieną iš pagrindinių dainų su vargonais. Jo, žiūrėjau. Na, tuo prasme, jau. Niekas negalėjo pasakyti, kad vargonai gali tokį soundą duoti, bet ten, wow, tu kai tu klausaisi. Nu, Bachas tau būtų pasakęs, kad vargonai nu, ten taip, padarys. Taip, bet čia buvo prieš šimtus metų. Jo, vėl reinkarnacija tų vargonų, žinai, konkreti. Tokiam solidžiam projekte. Jo, tikrai. Buvo tokia tyla. Aš labai dabar pastarojame metu klausiausi Johan Johansson. Tai tas, kuris parašė Arrival. Sondre. Jo. Jo, Islandas. Taip. Jo, aš irgi žiūrėjau retrospektyvos, kaip jis ten per tą 15 metų, žinai, ir daugiau su tais albumukais vystėsi augo irgi. Tas jau turi vietą istoriją irgi. Artūrai, kas yra prodiusavimas muzikos? Tu esi prodiuseris, ką tu man gali pažiūrėti padaryti? Ne, aš nepasakyčiau, kad prodiuseris. Matai, tas muzikos prodiusavimas, tas irgi biški iškrypta prodiuseris. Prodiuseris, Quincy Jones jis yra prodiuseris, jis yra ne tik, jis atsakingas už muzikos gamybą. Producing, gaminti. Jo, tai ne tik, kad jis pats gali ir sugruoti, ir valdo kažkokį instrumentą ir taip toliau. Ir jis supranta procesą, jis supranta studijos darbą, jis organizuoja muzikantus. Produceris taip pat gali būti irgi atsakingas už kolektyvo arba artisto muzikinį vystymąsi. Ir atsakingas už jo įpakavimą, irgi, sakym, pavertimą į prekę. Žinai. Tai platesnis dalykas, prodiuseris. Nu, čia labiau kaip vadybininkas tada gaunasi. Netgi gaunasi, kad menedžeris kažkoks. Ten sintezė visko. Jeigu labai tikrai talentingas prodiuseris, sintezė visko turi. Bet paskui tas kažkaip tai, tas dalykas buvo kažkaip perėjęs jau okupuotas ypač į hip-hopo, man rodas, pasaulyje, tas prodiuseriai ten, kurie ten dažutę nusipirka ir daro bytus, žinai, su tais akais ir taip toliau. Tenais nuėjo, nes čia yra manau, kad jie pasisavina tą prodiuserio vardą.
as a poor man's deal. Bet gamina muziką. Man tas irgi biškį keistas dalykas, muziką vadinti gamybą. Žiūrint, aišku, kokia muzika. Ne, jeigu mainstreamas konkretus jo, fabrikas, bet... nu tai čia gamyba. Jo, dėja, gamyba. Padaryt tam, kad klausytų, kad užsidirbtum iš visko absoliučiai ir viskas. Tai nuėjo gamybai ne iki tol, kad kartais irgi mane, žinai, tie suvokimai biškai pakankamai paliūdina, kad muzika, ypač mainstreaminė, žinai, tapo savotiškų prekė kaip tualetinis popieris. Taip. Tie, kurie daro beatus, jie kažkodėl, yeah man, listen to my shit, this my new shit. Ne. Aš, kaip ten bebūtų, žinau, kaip darosi ta muzika. Ten susijęs su emocija ir taip toliau su saviriška. Aš negaliu, come on, aš žinau, where the shit comes from. I don't do the music from the ass, žinau. Ok, eina iš širdies, eina protą širdį sujungi, tikrai ne iš to. Ten, žinau, ten dubstepą nebent iš to galim padaryti. Kada tavo manimo pasidarė muzika verslas? Anksčiau reikšdavo, protestus reikšdavo, savo pasaulėžiūrą. Muzika buvo srity, supranti, kada muzika... baigėsi kaip sritis išraiškai, o prasidėjo kaip sritis manipuliacijai, tada. Man rodos, tas dalykas atėjo su 70 metų gale, kada, nu, simboliškai pasakykime, taip, Wall Street'o pinigas atėjo į Holivudą. Beje, vienas iš tų produktų Wall Street'o pinigų, tai buvo Žvaigždžių karai filmus. Taip. Aš suprantu, ten svaigsta, bet aš buvau tada dar visiškai, dar net normaliai nesubrendęs paauglys, žinai, kaip sakant, ir mano visos kūno dalys reikalingos nebuvo dar apžėlusios, bet man tas filmas buvo juokingas, neįtikino jis manęs, briedas totalus. Taip, visiškas. Mes žvengdom, mes su Hebra į videoteką nuvarydom, mes žvengdom, nes ten yra brangus, super, iš labai super brangus lėlių šou. Ir mes tai žvėm. Jo, ten... Čiubaka. Prikolino, jo, dalykui. Žiūrėjome kaip komediją, bet tapti to fanų, įeiti kažkokius tai klubus, rinkti plakatus, kažkas tai būrtis, kas per briedas. Kultas, iš to daryti kulto, no. O su muzika kas padarė taip? Bet suprantant, tais laikais ta muzikos komercializacija kažkaip pamažu ėmė taip, taip ryškėti. Nu, pala, 70 metai, čia kas? AC/DC, Led Zeppelin. Kada muzika, suprantai, kada kičo elementas tapo komercinis. Kičas. Aš niekad rimtai negalėjau žiūrėti ir nežiūri iki šiol, pavyzdžiui, grupė Kiss. Tai yra kičas. Kas yra kičas? Kičas. Tai yra butaforija, tai yra netikra butaforija, imituojanti ką nors ale vertingo. Supratau apie ką tu. Ok, nu mes į Gariūnus nuvažiuojam ir nusipirkam, žinai, kokios nors ten lubų rozetės mane padarytas ten. Arba plasmasinį plintusį, kurie imituoja kokios nors klasikinio prancūziško namų dizaino. Tai kamo, nusipirkam Armanį? Kičinus Armanis, netikrus Armanis. Yeah. It's a fake stuff. Kičas irgi atsirado su, žinai, masinė prekių gamyba, kada viskas susikrausia irgi į Aziją ir taip toliau. Su ta imitacija, visko imitacija. Ir visko, elektronika ir taip toliau, visi daiktai pasidarė, žinai, imitacijo, geros kultūros, kažkokios tai super prabangių namų dizaino perimas į, žinai, imituoti, supaprastinti, supiginti, kad paprastas vartotojas įpirktų muziką irgi taip pat. Muzika irgi taip pat. Kažkokie tai, žinai, talentingi žmonės išeina, Hendrixas ten atsiranda kažkoks tai stilius, žinai, yra tokie perlai, ne, ir paskui mainstreaminės didžiosios, žinai, kompanijos pradeda investuoti į vairiausius, žinai, surogatinius imitatorius. Tu išpildi rinką, žinai. Nu, tada atsiranda disko, atsiranda kas, Modern Talking, Sandra, CC Catch, tada tas atsiranda. Nu, čia jo, bet čia dar kitas, čia europinis, dieta. Čia yra europinis Modern Talking, Sandra ir taip toliau, čia yra europinis standartas, europinė kičo ir tokio absoliutiaus man tokio briedo, nu, buvo laikymės Modern Talking klausė, taip, buvo tas kažkoks tai... Aš iki šiol galiu pasakyti, kad mano vaikystės visai nieko, nu, nostalgija man. Jiems ne. Man buvo netyčia toks kabliukas, bet kažkaip greit iš to, ten dėka tėvo, nes muzikas... Normalus muzikos skonis čia pas mane dėka tėvo. Nes tas,
su savo sportu, draugelis geras buvo, kuris jūrininkas, veždavo piratinius ir diskus. Ir nu, paskui, diskus, ką jis tai veždavo? Ir paskui kopijuodavo juostose. Ir šį asmenybę buvo neįlinę. Aš gyvenau Radviliškis, Radviliškis vienintelis, nu, taip, man nors Lietuvoje tokių keletų buvo. Jūrėjus, jis gerai pieždavo, bet pasakyti tokie komiksiniai didžiuliai paveikslai buvo, savo sienas išpiešęs, kažkokiais keistais skraidančiais didžiuliais Iron Man'us, kurie griebė žmonės ir deda savo geležiniam burną. Ir kita, dvi sienas buvo išklijuotos įvairiausių pasaulio valiutom. Tėvas pasigado pastovius šviežiausius įrašus, ten... Aš klausydavau Mozoną, nesuprasdamas, kas tai, kad tai Pink Floydai, kad tai Žalmė Šeržaras, nežinau. Bet muzika tikrai buvo visiškai atvirkščiai ten proporcinga tai, ką klausė klasiokai, žinai, ten su Aliukai ten ir taip toliau, bet pas mane atvarydavo, kas čia pirmo zonas pas tai, žinai, ką čia klausai, pas man nežinau, čia tėvas klausa, aš irgi klausau. Suprant, tas vis tiek sudėjo pagrindą, kada atėjo MTV piratiniai, taip toliau, Šiaulių, pusiau banditiniai televizijos retransliatoriai, žinai, transliuoja ten Viva, MTV ir taip toliau. Mums tai irgi buvo langas, tai buvo edukacija, nes nieko nebuvo. Nu taip. Visiškai. Tai bent kažkoks toks pasaulio, kaip ten yra, kaip, kas ten vyksta, kaip ten žmonės, kokia poeka, ko maitinasi, žinai. Tu tada sužinai. Ir tie ir gyvėjai, Modern Talking ir taip toliau, jie pakankamai buvo greitai nukonkuriuoti tai, kas buvo remtyvus ir taip toliau. Ir tu supratai, kad ne, čia kažkokie snargliai, čia vafliai, čia briedas, žinai, visiškai. Labai greitai tas nuėjo, kas... Wow, good. Slava buvo. Duok man top 3 tavo manimo geriausias grupės arba iš vis atlikėjus visų laikų. Neįmanoma, todėl kad muzika yra... Asmeniškai tau. Jo, būtent, nes tai yra visiškai subjektyvus dalykas. Absoliučiai. Nu, tau, top 3. Suprantžiam, man, kas man padarė įtiką, ką aš klausiau ir, žinai, ar žliumdavau, ar jausdavau emocijas, arba pagrimsdavau kažkokį tai... Filosofinį tranzą, apmąstymai, žinai. Aš žiūriu muziką, kurie keičia žmogų, kurie duoda kitokį mąstymą. Be abejo, tai pirmas numeris Rodgers Waters, Pink Floyd, tokie pinkai. Ne vėlyvėjai pinkai, bet būtent pinkai, kada buvo su Rodgeriu. Ir paskui vėliau Rodgers Waters kūryba, be abejo. Radioheadai, žinai, YouTube, ten Depeche Mode, masės, Dorsai, Led Zeppelin. Ir supranti, vat šiais laikais truputėlį kitaip išlenda tie žmonės, kurie irgi maždaug gali turėti tokį svorį. Bet aš pasilgstu, kad šiais laikais nėra kažkas tokio, kad išlystų jaustum. Ką dabar iš mainstreamo klausai? Imagine Dragons? Žinai, nesenai va dabar jų albumo klausiau, bet jis... Imagine Dragons. Aš žinau, buvau koncentrės Zimensi ir aš buvau nustebęs. Man patiko. Be abejo patiko. Gerai, tikrai. Vat aš irgi klausau albumą ir suprantau, okei, bet čia ne tas. Čia yra naujai atsidarytas Hesburgeris. Taip. Arba nauja McDonald's linija, kuri jau ten, čia biški to, biški organik, žinai. Bet jau kažkur matyta ir kažkur girdėta? Bet tai yra masinė, tai yra robotizacija, tai yra formulės, tai ne rankų darbas. Tai ne tavo mamos padarytas valgis tau nuoširdžiai, kurį tu valgai, tai čia visai kitoks skonis, sorry, palečiau. Muzika irgi yra maistas. Maistas protui, maistas sielai. Ir ką tu vartoji? Ačiū tai, kad Imagine Dragon, jie daro tą popsą kitaip, kur yra... Žinai, ir roko kažkokios, tai niveliuotas tokias atmainos, kažkas jaučiasi, atgarsiai tokie. Bet vis tiek jie dar daro tokią saldainę. Nes aš žiūriu irgi į lyriką, jinai tokia yra, ji kaip yra asmeninė, bet ji yra sintetinė. Pas juos yra sintetiškumo. Bando įtikti tarsi kažkam galvoje? Ne, ten bando parduoti. Čia yra didžiųjų kompanijų dabar paskutinis toks, ne paskutinis, bet tokia praktiška, žinai, tai going with the least way of the risk. Ko mažiau rizikos, užtat ta produkcija yra tokia strašna, strašna maidėti. Žinai, ir negali, nu, su tuo sunku konkuruoti. Okei, okay, Imagine Dragons iš šiuolaikinio, kad tu žinot, okei, okay, Finkas, suprantai, tai yra asmenybė.
Jis ten mumu pagal save, bet jis gerai tai daro, žinai. Jis atvirauja. Aš iešku tai, kas atvira ir žmogus nebijo atvirauti, jis yra kažkaip sublimuojas pasaulėžiūrę per save. Nes toks žmogus tau gali duoti naujas mintis arba kitą kampą pažiūrėjimą į daiktus ir reiškinius. Tu taip irgi save apgreidini. To aš visada muzikoje ieškau saviriškos. Okay. O iš tokių da šviežesnių, matai, yra elektroninė muzika. Aš per, pavyzdžiui, per draugą Denisą iš Fizmarko irgi susipažinau, niekad anksčiau nesu užsirovęs, bet Amon Tobin. Elektroninė muzika. Jo, tai prodiuseris, kuris jau masės net irgi prodiusuoja, bet jis prodiusuoja drąsiai, savaip, per savo prizmę, jis diktuoja tendencijas. Girdi naujus kažkokius, tai klausai noizį, labai stipriai, žinai, yra prodiuserių trijulė, elektroninės muzikos, kas biškiai undergroundinės, bet jie pakankamai dabar gerai kylantis. Ir tu girdėjai, ok, ribetas, jo, Amono Tobino gerai paklausęs. Jaučiasi. Man su, žinai, aš ir tuos senbuvius Radioheadus paklausau, kurie visada keičiasi, eksperimentuoja irgi. Ir jie irgi sukuria trendus. O iš, kad visiškai nauji, ok, man irgi labai patiko kažkada smarkiai užvežė Mars Volta. Nesugirdėjęs. Koks stilius? Nu, tai yra toks jau rokelis, irgi ten jaučiasi, kad Led Zeppelin jiem ten ir ne tik. Žodžiu, jų fanai yra Red Hot Chili Peppers. Supratau. Atvirkščiai ten, jų, jie ten. Tirpsta. Jo, geri ribetas. Skraidantis absoliučiai savo pasaulį. Lyrika irgi pažiūri, smagiai, irgi. Ten tikrai menininkai. Čia dabar bandau susirasti soundą šitam gabalui. Čia tokia interpretacija seno gabalo leistų parodyti. Vadinasi Inside of You. Čia daug maž versija Feromončiko. I was walking all the time. Tokia netipinė daina. Čia daina deklaracija. Pasimetusios būsenos. Ir choras, kuris pasako, put yourself on a track. Grįžk į save. Piniginės pimpulas putkės, žinai, repuojam, nieko daugiau, nieko geriau, briedas. Bobas pastoja kažkokios tai patelės rujuojančius lakstus, žinai, ten visokios tos rianos, ten taip toliau tos visos gagos, briedai, žodžiu, briedas. Ir man klausimas, tai kur blemba tu esi, kur pavyzdys jaunam žmogui, kas yra žmogus, kas yra asmenybė. Visi iššūkinėti kažkokiais velniais persirengia, tai kas yra tas žmogus, į ką jam remtis. Viskai psichologiškai nesveikos būtybės, žinai, kažkai neaiškus dalykai. Ten dainų ten būna tekstų primityvumas yra tiesiog voliokės griūkį ir minus valgyk, žinai, ir tu tai kažkur tai rodai, kažkoks ten mamas, kažkokios ten Nicki Minaj mergaitės apsirengusios, kažkokie pusiau drugelis apsikabinėja, ten verkia, svaigsta Nicki Minaj. Ten visiškas porno laksantis, absoliučius porno, ką tu darai su vaikus, durinį jūs esu, žinai. Depresyvi nuotaika, bet čia jie apie tai, kad aš nesugebėjau pamatyti tikrą Londono veidą, jo patirti, jį išgyventi, žinai, kas yra Londono šarmas, nes yra. Saturday morning on Oxbridge Road. Signs of kisses and smell of mold.
bone ladies and leftover dogs. I'm an overloaded, overcrowded life.